Galiu pasakyti, kad visa Deivio ir Renatos komanda mane šį vakarą stebino. Kad Alvita mane stebino, aš jau prie to pripratęs. Kad Aurelija labai gražiai pasirodo, irgi stebina, irgi žinau tą dalyką. Bet Viktorija kaip gražiai nustebino, o ypatingai Rokas mane nustebino. Atrodo, kad žmogus... Atrodo, kad žmogus pagaliau surado save šitam projekte. Rokai, aš tau siūlau iš viso suformuoti tokią programą, maždaug iš latino. Tokia, tau labai tinka, tau viskas gerai. Aš matau, kad tu gyvas, kad tu kažką darai, kad tu kažką judi. Tai aš net negaliu pasakyti, kas yra favoritai iš jūsų komandos. Tai kad aš pasimetęs visiškai, kadangi jūs mane stebinat. Tikiuosi stebinu ir aš tave, Farą, nes tave stebina šiandien viskas. Tu visada nuostabus. Donatai, kaip pasirodymą, kaip dainos galų galę, nes prieš tai sakėjai, kad pasirinkimas buvo prastas. Dabar? Kaip tik norėjau pasakyti, kad čia jau mokytojams yra didžiulis pliusas ir šiuo atveju tai yra... Pasakysiu apie tą žmogų, kuris, mano nuomonė, yra favoritas šio ketverto, tai yra Rokas. Bet dabar, Rokai, tu esi savo vėžiuose buvo 100%, 100%. Ta prasme, taip kaip balsas skambėja, kūrinys tau padėjo atskleisti tave patį, o tu padėjai iš tam kūrinį nuskambėti, lygiai taip pat. Tai man be bejonės, tai buvo pilnas pasirodymas, kurį tu žiūri ir mėgojas kaip žiūrovas, ne kaip mokytojas kėdėje. Ir šitam ketvirtė tai buvo, vat, nereikia viniot ar aukštai kažką dainuot, plėštis, ne, tai buvo pasirodymas ir buvo puikus. Aš sveikinu. Ir buvo čia-čia, ir buvo čia-čia. Jo, ir be abejo, judesys, kitas dalykas, Sandra, kuris šalia tave šoko, fantastiška, taip kad galim irgi paplot mėlėjai, nes tai yra scenos žmonės. Pasijautė, Rokai, kad tu esi aktorius. Gerai, užsiliaupsiu vienam Rokui. Aš tikiu, kad trys žavios merginos irgi... Sužavėjo, pavyzdžiui, Rūta. Rūta, koks tavo verdiktas buvo? Aš čia norėjau kalbėti trumpai, bet žiūriu, kad nelabai gausis. Nes aš nesutinku iš tikrųjų su Donatu dėl Roko, todėl kad man pasirodė visiškai atvirkščiai. Man pasirodė, kad jis, nepaisant to, kad tu atrodėjai gerai, kad tu pasistengiai, bet tai net buvai tu. Tu nesi tas ekspresyvus, tu esi tas, kuris jausmus turi labai giliai. Ir manau, kad tai tiesiog, tu tiesiog ne save parodėjai. Tu parodėjai, kad tu gali. Bet tai nebuvo tavo veidas. Bet tai nebuvo blogai. Aurelija, man labai patiko idėja, tik galbūt ne viskas pavyko stilistams, aš taip manau. Bet idėja tikrai buvo labai įdomi. Balsas kaip visada skambėjo. Alvitas man nepatiko dainos pasirinkimas. Aš taip svajojau ir laukiau, kad aš išgirsiu pagaliau tave dainuojančią country stiliuje. O tu pasiėmėjai tokią dainą, kur tu negali parodyti balso. Visiškai. Tu dainuoji žemoj tesitūroj. Visą laiką. Ir tai atrodė gan nepatogiai. Ir mes visi puikiai žinom, kad tu gali geriau. Viktorija, tai buvo geriausias pasirodymas šiandien, kokį aš mačiau tave dainuojant. Tai buvo šiandien. Ačiū. Susirūpinę. Veidai, Rūta ir Deivis. Ateis metas, kai reikės paskirsit procentus. Renata ir Deivis. O, atsiprašau. Tai iš tikrųjų didžiulis galvos skausmas. Nu, Renata mėlina, aš mėlina. Tu į mano akis užsižiūrėjai. Taip, žiūriu. Tarp kitko, aš irgi... Ir matau vyrą stovinti kampe, kuris į mane žiūri. Gerai, surimtėkim. Renata ir Deivį. Mylimiausiai jūs mūsų. Žinokit, kaip sunku dabar kažką pasakyti tokio skaudaus jums, dėl ko, na, aišku, balai sunkiausia bus paskirstomi. Mes iš tikrųjų labai stipriai jūs visus mylime ir skaudančią širdim reiks kažką tikrai atleisti namo šį vakarą. Aš manau, kad šitą prologą dabar jau iškirpkim, nes jie puikiai žino, ką mes jums jaučiam. Mes su jais kalbėjom ir atsimenat momentą, kada aš jums pasakiau, jeigu bijote iškristi šiame projekte neiškris tik tai vienas. Tai jeigu bijote, tai net negalite čia dalyvauti. Ir aš galvoju, kad tai, kad jūs esate čia šiame etape, tai yra didžiausias įvertinimas jums. Jūs turite mėgautis, džiaugtis,
tuo, ką darote, nes dainuojate čia tikrai absoliučiai visi. Šį vakarą turiu pasakyti, kad galbūt vienas pasirodymas buvo šiek tiek išskirtinesnis, mano nuomone, negu kiti trys. Kiti trys man buvo absoliučiai tolygus, užtat pasirinkti yra velniškai sudėtinga. Ir čia beveik eina burtai jau į trasą. Elitas, 10 metų kokybės.